Jau, alo, sakau su jumis sveikinusi šeimis. Šiandieną mes sugrįžtume į Minecraft išlikimo pasaulį. Taip, išlikimo sakvo pasaulis čia. Taigi, prieita į epizodą, jeigu prisimenate, mes kaip ir neradome endo ir netgi čitinome pasižiūrėti, ar tikrai jo nėra. Tai esmė tame, kad mes jo ir neradome. Bet jūs į komentarus parašyt, kad tipo galiu susičitinti šitą end portalą ir visą kitą. Taigi, šiandieną iš dalies bus mūsų planai susijęs su visą tuo. Bet prieš tai mes pasižiūrėsime, ką mes esame padarę už kadro, ne iš tiesų, nes, na tipo, už kadro vis tiek yra kažko pridaryta, tai ko jūs nematėte. Taigi, visų pirma mes galime nueiti prie to geltono grybuko. Tai... Jo, tokį sugalvojau geltoną grybą pastatyti iš tiesų. Ta prasme, aš pats nelabai prisimenu, ko aš buvau pastatęs nuo praeito epizodo. Ko jūs nematėte. Tai, kad geltonas grybukas yra, tai tikrai jūs šito nematėte. Visi kiti gal grybai plus minus... Ok? Tikiuosi. Tai, žodžiu, kas čia bus per grybas, tai čia bus mūsų enchanted table vieta. Ta prasme, užeisime mes dabar į vidų, viską jums parodysiu. Šitą grybą statybą šiek tiek užtruko laiko, nes, na, ta prasme, jis įdomiai padarytas į kalną. Tai taip pat čia maždaug yra grybas, mes galime išeiti į vidų, ta prasme, mes esam čia viduje grybo, viskas yra čia iki peikį. Kilsime iki pačio viršaus dabar, čia galime pasižiūrėti į šonus, kaip čia viskas atrodo. Va štai matote, mūsų daug grybukų čia yra. Ir užkėlę į patį viršų mes matome enchanting table. Taip, dar čia turės būt knygų ir visa kita, bla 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 bla. Tai šitie dalykai bus ateityje, manau, daromi. Greitu metu mes tikrai turėsime kovoti su Ender Dragonu. Tai manau, už kokių 4-5 epizodų tai bus, galbūt kokiam 15 epizode. Na, nežinau iš tiesų, žiūrėsime, kaip viskas paeis mums. Žodžiu, mums reikia pasiruošti kovoje, ne? Tai dar porą epizodų norėsiu nukrypti nuo temas, ten kažką pastatinėti ir visą kitą. Taip pat galvoju dar statyti kitą kaip ir dimensiją vos, ne kažkokią kaip... Ta prasme, čia kaip grybų šalis, bet noriu kažką tokio negyvo, mirusią žemę pastatinėti. Tai kol kas per kūrybinį pasaulį derinu įvairius blokus. Gerai. Tai manau mes darysime galbūt kitą epizodą, kažkokią tai negyvąją žemę. Darysime ar kažką labai panašaus. O mūsų šiandieninis epizodas bus susijęs su šitu dalyku, ką jūs matote čia. Tai ką jūs matote čia, tai čia bus mūsų statoma kaip ir pilis. Ta prasme, mes pradėsime kažkokią tai pilį statyti. Ir taip šitoje pilyje bus tas portalas. Ta prasme, aš jį galiu susičitinti, tai šį susičitinsiu ten, kur man patogiausia. Žinau, kad tai, ta prasme, tas šitinimas nėra kažkas gera, bet aš neturiu end portalų, nu tai žodžiu. Pastatysim šitą visą dalyką, kuris turės būti dokas, ta prasme, čia du bokšteliai, dar vienas kaip ir įėjimas. Ale atsit... Gerai, taigi, mes esame čia, galite pasižiūrėti, kaip viskas dabar atrodo šiek tiek pastatinėta. Reikia pirmiausia creeperius apsišaudyti, nes kodėlgi ne. Tai, žodžiu, tas creeperis nudvėsęs, tai mes galim užkilti čia ir šiek tiek pasižiūrėti, kiek mes čia progresavom. Tai, gerai, kažkur kažką girdžiu. Tai, esmė tame, kad tuoj parodysiu visus dabartinius planus, ką aš noriu padaryti. Žodžiu. Tai čia mes turim du bokštelius, kurie bus visiškai identiški ir čia tokis dar kažkokis kaip prieingis, lauko terasa, kažkas tokia. Tai mūsų šitas kaip ir pilis iš 4 dalių kol kas susidarys. Ta prasme, šitas didysis kaip ir rutulys ir dar du šonų ir dar vienas kažkokis pakilamas. Tai kažkas tokia. Ta prasme, nežinau kaip man visą tai seksis įgyveninti, bet manau viskas paeis puikiai. Būtų labai smagu. Ok, taigi mes toliau tęsime savo darbus, kurių iš tiesų bilinkik yra daug ir čia dar creeperis yra ateina. Mes jo tikrai čia nenorim. Ok, jo čia ir nėra. Tai aš iš tiesų nežinau, kiek laiko aš užtruksiu šitą dalyką statyti, nes aš užtruku apie 1,5 valandos, kol taip vien pastačiau, va dabar ką. Progresavau šitą visą epizodą, tai ta prasme mes čia ilgai užtruksim. Turėtume bent jau labai ilgai užtrukti. O čia mobų tai begalybė yra.
Na, žodžiu, vėliau mes čia viską sutvarkysime šitą vietą už kadrų tikriausiai. Ta pačia apačia. Darysiu kalną. Okei, okay. Štai ir vakaras, ne? Ką sugalvojau, tai žodžiu, čia pasidariau tokius kaip ir bortelius, kad, na, žodžiu, neprakilčiau pro šonus ar kažkas tokio per daug nesiplėšiu su ta lauko terasa, tai žodžiu, maždaug tokio aukščio jinai turėtų būti pagal idėją, bet jinai plus minus gali būti didesnė, gali būti mažesnė, nežinau, na, ta prasme, kaip mano smegenys išneštų metu, taip ir bus. Jo, ir čia labai daug mamų pastebėjau, kad yra. Labai daug. Nesvarbu, diena, naktis, bet jų čia būna pilna. Okei. Okay. Taigi, bestatydamas šitą mūsų pilį, nusprendžiau, kad bokštai čia bus ir juose bus reikalingi žalumynai. Ta prasme, mes šitų žalumynų sudėsime ir tegul čia želdina. Ta prasme, okei. Okay. Ta prasme, reikia ir žalumynų. Kadangi mūsų visa teritorija, mes jokių žalių neturėsim, nieko tokio, ta prasme, čia bus tokia grybų, grina galaktika, kažkas tai tokio. Demencija vos ne kažkas panašiai gausis į tai. Tai šitie žalumynai tegul ir stovi čia, tai šitas bakštelis turės ir kitas bakštelis turės, bet iki kito bakštelio, kaip pasakyt, mes neturime žalių. Tai ką mes padarysime, mes tiesiog nutiesime tiesų į kelią su dirtu, na, tiesiog tegul žalia auga ir visa kita, na, pirmiausia, dar čia šitas tvorelės uždėsime, apšvietimo galbūt biškį dar reikėtų, ne, kodėlgi ne, štai čia, nes paskiau, kada mobai čia spavninsis, tai bus tikrai nesmagu, jeigu mes šį kokį creeperį sutiksime. Tada mes labai nukentėtume, tai okei. Okay. Žodžiu, kaip matau, čia žolė iš karto auga, labai gerai, taigi mes progresuojam, nutiesime žolį iki kito bakštelio, na, ta prasme, kol kas tai yra žemė, bet paskui tai užauks į žolę, ir viskas turėtų būti super, manyčiau. Okei, okay. Ar mums užteks tik tais dirto? Yes, užteko. Tai, žodžiu, šitą dar reikėtų išgriauti. Kitaip mūsų šita žolė kaip ir nelabai norės čia aukti. Tai taip padarome ir viskas. Turėtų čia žolė uždygti, nežinau, gal kada mes baigsime čia šiandieną statyti, arba gal šiaip kada kitą kartą. Na, vienai per kitaip čia turės būti kažkada tai žolė. Jau, taigi šokime į vandenį. Bad. Ir štai mes galime pamatyti savo šiokį tokį progresą. Iš tiesų šiandieną yra jau kita diena, ta prasme, kaip aš filmuoju, nes vakar buvo taip, kad reikėjo truputėlį išvažiuoti. Na, ta prasme, čia tas pats epizodas, bet tai yra kita diena, kaip aš filmuoju. Tai šiandieną mums dar reikės pabaigti bent jau tuos pačius kontūrus. Vidų įrengsime mes vėliau, man atrodo. Gal ne už kadro, bus matyti, kaip viskas bus. Tai jo. O mūsų tas pavneris, ta prasme, end portalo, tai aš manau, kad bus viršui pačiam. Čia turės kokius 6 aukštus, tikriausiai. Ir pačiam viršui bus tas end portalas, kurio mes įrengsime ir dar ne šitą epizodą, o kitą. Gerai, žalytė po trupučio plečiasi, kaip matote. Viskas čia gerai auga, tenais pasieks gal ir dar šitą epizodą žalį, neįsivaizduoju, bus matyt. Tai, gerai. Štai tokie mūsų progresai tarp šitų bokštų. Na, iš tiesų gal ir gražiai atrodo, aš manau. Kaip jūs manot? Štai, ką mes turime. Hebra, aš sugalvau šiokį tokį dizainą. Ta prasme, pasižiūrėkite, kaip atrodo mano visa pilis dabartinė, a ne? Tenais pradžiai matėte šiokį tokį herbą. Turbūt šitos imperijos karalystės, galėčiau pasakyti, nes iš tiesų aš planuoju ateityje ir daugiau kurti imperijų. Tai anokia čia paslaptis, kad kitą epizodą mes bandysime irgi statinėti, kaip ką. Visa tai bus susijęs su... Kaip čia dabar normaliai pavadinus, nesivaizduoju. Mirties karalystė? Galbūt kažkas tokio. Ok, mirusi žemė.
mirusiųjų žemė ar kažkas tokio. Gerai, taigi matote štai čia šitas, tokis kaip prieangis, ne, čia kaip vos ne trečias kažkokis bokštelis ar kažkas tokio, bet tai nelabai kaip bokštas, tai visai taip turėtų atrodyti. O dabar mes statysime patį pagrindinį tą mūsų stiebą, bokštą, kur bus tie aukštai ir ten galėsime dėti čestus bei visokius kitokius dalykus. Tai čia matome dar skeletas ant viršus mirė. Na okei, okei, skeletas, kodėlgi ne. Tai iškalkime visus šitus dabar dalykus nereikalingus. Gali būt, kad aš tą herbą pakeisiu, nes jisai visiškai buvo sukurtas random. Gali būt, kad kažką... Gal pasigūlinsiu kažkokių tai herbų ar dar kažką tokio Minecraft'e, kuris man labiausiai patiks, tai tokį padarysiu. Tai... Okei. Tai žodžiu, man taip reikės visus aukštus ir daryti, sustatyti taip. Mes dabar esam padarę kaip ir tris aukštus, man atrodo. Čia vienas antras, jo, ir ten trečias yra. Tai esmė tame, man kiekvieną šitą blokelį taip reikės padaryti. Įsivaizduokit, kiek tai užtrunka darbo, o kiek visa šitas statymas užtrunka darbo. Dabar esmė, šita pilis reikalauja labai daug pastangų ir daug darbo įdėjimo į visą statymą. Galbūt jinai atrodys ne tokie awesome, palyginus su tiek, kiek aš užtrukau laiko, bet ta prasme, kaip viskas yra statoma be geimodų ir visa kita, tai aš sakyčiau, tai yra ganėtinai. Okei, štai ir mūsų grybai, štai ir mūsų pilis matome, ir mes kovojame prieš fantomus. Visą laiką mes kažkodėl turime kovoti prieš juos, nes jie pastoviai mane naktį pūla. Okei, fantomas, aš ta prasme jų dabar visiškai nebijau. Jie kažko ir dėl man pastarųjų metų pasirodė labai nepavojingi. Juos easy galime nukalti. Kažkaip net tokie agresyvi, kaip seniau jie būdavo. Jie labai lengvai pažeidžiami. Beast. Ir ne, dar jisai yra. Nu okei, atkeliauk tu čia. Ir dar skeletas. Oh, ir dar creeperis prisijungė prie manęs. Okei, su vienu atsikratėm. Su kitu. Dar tas skraido kažkur. Okei, jisai atskrido čia. Kito nėra. Liko paskutinis enemy. Ir dar, aišku, creeperis kažkur sprogo netoli manęs. Super, super, super. Tai yra pasaka. Maždaug visada, kada žmogus nori epizodą eiti į pačią pabaigą, tai jam turi sutrukdyti kažkokie tai fantomai ir dar kažkokie tai tripperiai, kurie sprogdina tavo plotą. Na, žodžiu. Tai, esmė tame, kaip mes suprogresavom, mes pastatėme pačią visą pilį, dar reikės patį stogą pastatyti, šiek tiek resursų pritrūkau. Tai, statysiu tikriausiai už kadro viską, kas yra dabar. Taigi mano herbas, ten tikriausiai matėte biškį kitaip atrodo, kas čia yra padaryta tam, kad endermenus kapot. Taigi, pats mano visas herbas, tai šitaip atrodo. Ta prasme, skydas ir tokius kaip per skydę viduriuką eina tokia lazdelė. Vos ne kažkas kaip... turn off, turn on, ar kaip čia pavadinti tą mygtuką, įjungimas kompiuterio, kažkas vos nepanašaus. Tai žodžia skydas ir brūkšniukas. Va taip, šita grybų žemės bus ženklas. Okei, čia irgi turėtų žalė užaugti iki pačio viršaus, tai mes dabar keliaujame į patį viršų. Pasižiūrėsime, kaip tenais viskas atrodo. Ir... Okei, tik tais reikia nenusiversti, reikia čia labai atsargi, nes tada mes labai nukentėsime. Štai, mes esame beveik viršuje. Va, tai dabar atrodo viskas kol kas čia taip. Šitą epizodą aš nemanau, kad čia kažką daugiau ir tebe padarysiu. Nes tai atrodo ir taip labai daug darbo buvo čia atlikti ir visa kita. Plius mes čia turim šiokį tokį kažkokį tai platformą, kam jinai bus reikalinga. Tai vėliau, kai mes turėsime elytrą, tai aš manau, tai bus puikus pakilimo taškas. Iki kažkur mes galėsime tai nuskristi. Tai šitą dalyką paliksiu, nes jisai yra atrodantis cool. Tai jo. Tiek šiam epizodui, aš manau. Ta prasme, aš daugiau nelabai ką ir turiu pradėti. Pati visa šita pilis, nežinau, kaip jinai jums atrodė ten iš šono pasižiūrėjus, bet aš prie jos labai daug užtrukau ir tiesą pasakęs to, ko aš tikėjausi, aš negavau. Tai kažkas panašaus tai, ko aš tikėjausi, bet tai nėra taip, kaip aš įsivaizdavau, viskas gerai. Na, žodžiu.
Ta prasme, gal ateityje mes kažką truputį pakoreguosime, pataisysime ir viskas atrodys žymiai geriau. Bet, na dabar aš manau, kad atrodys ir taip gerai. Tai, okei, okay, creeperis yra čia na... Se? Aš nenoriu, kad jisai sproktų prie mano grybų, nes mano grybai tikrai yra ganėtinai dažnai nukenčiantys. Nuo visokių tokių dalykų. Pastaruoju metu galbūt tik tai sričiau. Tokiai, aš manau tik šiam video ir bus. Dėkui, kad žiūrėt mano video. Kitą epizodą mes statysime kažkokią tai mirties žemę, kuriai tiksliai pavadinimo neturiu sugalvojęs. Tai žodžiu, esmė tame, grybų imperija plešėsi, ar ne? Tai su jumis buvau Šeimis. Jeigu jums patiko video, paspauskit laiką ir prenumeruokit mano kanalą. O dabar aš jums sakau iki, chebra, čiau!